Tai sveiki, labas Milda. Mano vardas yra Rūta Skieterskytė, esu klinikinė psichologė. Ir šiandien kartu su kolege, taip pat klinikinė psichologė Milda Baronaitė, nusprendėm jūs pasikviesti į mūsų kabinetą. Taip perkeltinę truputėlį prasme, mes čia atsinešėm tokių kažkokių tai simbolių, kaip atrodo psichologo kabinetas. Tai turim knygą, turim laikroduką, turim servetėlių, žodžiu, dėžutę. Tai tokia, bandom sukurti erdvę, kuri primintų mūsų darbo kabinetą. Ir norim šiandien pakviesti pašnekėti tokią temą apie psichologinių terminų vartojimą socialiniai medijoj ir psichologo kabinete. Ir kuo tai skiriasi, kuo tai yra panašu, kur tai atsiranda kažkokio tai susidūrimo, taip kaip šitie terminai yra naudojami. Ir nesusikalbėjimo. Tai apie tai šiandien kalbėsimės. Ir gal tada aš pradedu nuo tai, kodėl apstai šitą temą iškilo mum ir kaip čia jinai atsitiko ir kaip mes nusprendėm apie ją kalbėti. Tai iš tikrųjų viskas prasidėjo nuo vieno įrašo, kurį pamatėm socialinėse medijose, kurį norim parodyti ir jums. Tai aš galiu paskaityti gal gerai. Tada. Tai čia yra tiesiog Facebook'e. Kažkas parašė komentarą ir tada kilo nemaža diskusija, iš komentarų skaičiaus matyt, kad nemaža diskusija kilo. Ir va čia kažkas rašo, jei atvirai, tai atsibodo tie pseudo psichologai, nuo kada narcizai vaikšto pas psichologus. Jau ten net su pagaliu nenuvarysi ir vadinti žmonės, kurie ieško pagalbos, nori išsikalbėti, taip, tai tik atbaido nuo kreipimosi pas specialistus. Kokia jūsų nuomonė? Kalbu apie naujausią video psichologės Genovaitės Petronienės, kaip išsirinkti tinkamą psichologą. Jo, tai šitas įrašas pradėjo diskusiją mūsų kabinete, kai mes prasilinkinėjom tarp klientų ir mes tiesiog diskutavom tarpusavyje, tokiam profesiniam galbūt lauke. Ir tada sugalvojom, kad iš tikrųjų gal vertėtų šitą temą iškelti ir į tą pačią mediją, kaip kad atsvara tokiam diskusijom. Tai na, šitas pavyzdys yra būtent apie tai, kaip psichologai arba šiaip psichosveikatos specialistai, tam tikras frazes, kaip kad narcisizmas šiuo atžvilgiu suvokia ir traktuoja visai kitaip, negu kad tai dabar skamba socialiniai medijoj. Ir dėl to, na, kyla toksai tam tikras komunikacijos nesusipratimas ir specialistai, tiek klientai, tiek visuomenės nariai gali labai skirtingai interpretuoti tuomet vieni kitus ir ką mes čia kalbam, apie ką mes čia kalbam, kaip tą traktuojam. Ir tada gali kilti nepasitenkinimas, kažkoks priekaištavimas vieni kitiem, kaip čia mes dabar, vat, pavyzdžiui, tuo atveju drįstam žmonės, kurie kreipiasi pas psichologus vadinti narcizais. Taip, apie narcizus konkrečiai ir narcizmą mes dar vėliau pakalbėsim taip plačiau, kaip mes matom. Man čia tokiai įžangai turbūt vienas iš tokių labai ryškių pavyzdžių, kur psichologam tai, kad vaikšto narcizai pas psichologus, tai absoliučiai keistai neskamba, tuo tarpu žmonėm nukelia kažkokio daug netgi pykčio. Pasipriešinimo tam tikrą prasme. Taip pat, ir na, kitas dalykas, kodėl mums atrodo, kad yra svarbu apie tai kalbėti, na, nes psichologiniai terminai gali būti labai griežtai naudojami kaip tokios etiketės ir tokios tam tikros išvados. Ir, na, mūsų darbe, bent jau, na, mano požiūrė, aš manau, kad Milda man pritars, kad, nu, labai dažnai būnant su klientu yra labai svarbu suprasti žmogaus tokį autentišką patyrimą ir kiek tam tikras reiškinys jo gyvenime, na, vat, kaip jisai reiškiasi jo gyvenime, kaip toks, na, fenomenas. Ir mums neužtenka pasakyti, kad ten žmogus, čia nerimas, čia stresas, čia potrauminis streso sindromas, čia trauma, čia narcisizmas. Mums iš tikrųjų yra labai svarbu praplėsti tą tokį, nu, sakau, autentišką patyrimą žmogaus gyvenime. Ir, nu, tikrai mes neskubam su tom diagnozėm ir neskubam kažkaip įrėminti, kas čia dabar su žmogum vyksta, nes tokiu atveju mes galim labai praleisti tokius svarbius niuansus to, kas vyksta su žmogum, jeigu mes taip šokam greitai į kažkokį tai pavadinimą.
Taip pat, ir kitas dalykas, apskritai, kodėl siūlau aš taip žiūrėti plačiau visas šitas sąvokas ir fenomenus, tai net yra tokie pavyzdžiai, jau dabar sutinkami tikrai na, psichikos sveikatos temose, tai tarkim neurodiversity terminas, kuris būtent ir kalba apie tai, kad žmogaus pažinimo įvairovė yra visiškai normalu ir kad kai kurios būklės, kurios yra na, priskiriamos psichikos sveikatos sutrikimams, jos yra visiškai nepatologinės ir visiškai normalios. Kitas įvairovės dalis. Įvairovės dalis, kad na, mes skiriamės, mūsų kognityviniai gebėjimai skiriasi ir tai nebūtinai yra patologija iš savęs. Na ir kitas pavyzdys, tai irgi yra apie asmenybės sutrikimus, vat ką norėjau paminėti, kad ilgą laiką asmenybės sutrikimai buvo traktuojami tokiu kategoriniu principu, kad ten tarkim yra vat, ribinis asmenybės sutrikimas, narcistinis asmenybės sutrikimas ir taip toliau, o dabar pagal naują klasifikaciją tarptautinę asmenybės sutrikimai pereina tokį dimensinį požiūrį, kur na, tiesiog žymiai taip plačiau jau žiūrima. Yra tiesiog asmenybės sutrikimas kaip toks, kuris turi atitikti ten tam tikrus kriterijus, bet tai nėra nu, toks labai, nežinau, tokių griežtų linijų. Kad yra arba nėra. Kad yra arba nėra, kad tam tikra prasme tai yra spektras. Ir tam spektre mes galim varijuoti labai nuo vienos pusės iki kitos. Tai va, tai manau, kad tai irgi yra priežastis, kodėl mes nusprendėm šitą temą šnekėti, kad tie terminai psichologiniai ar tos diagnozės, simptomai, nu jie nėra vienpusiški ir kad tas toksai, jo, greitas etikečių klijavimas gali labai, labai svarbus tokius niuansus pokalbiuose praleisti ir galim nu, nesuprasti iš tikrųjų, kas su žmogum vyksta. Tai va. Ir apskritai dabar pereinant prie to, kodėl socialinė medija, tai mes iš tikrųjų besiruošdamos šitam pokalbiu ieškojom ir tyrimų. Tai iš tikrųjų tyrimai ne vienas rodo, kad na, dalis žmonių ieško informacijos socialiniai medijoje ir ta dalis iš tikrųjų nėra tokia maža. Aš ten radau tokį vieną tyrimą, kuriam dalyvavo 40 jaunuolių, kurie turėjo arba psichikos sveikatos sunkumų, arba tam tikrų ir fizinės sveikatos sunkumų. Ir realiai visi iš tų 40 dalyvių pripažino, kad socialiniai medijoje apskritai ieško turinio susijusio su jų diagnozėm ir jie ieško tiek faktinės informacijos apie tą sunkumą, tiek apibūdinimų, kaip ten tas sunkumas atrodo, reiškiasi ir taip toliau, ir taip pat su gydymu susijusio turinio ieško. Tai apskritai žmonės eina į socialinę mediją ieškoti to turinio, kuris kaip ir atlieptų tai, kas su jais vyksta, tai yra nu, šaltinis informacijos iš tikrųjų. Bet su tokiais pavyzdžiais, nuo ko pradėjom, truputėlį kyla kartais klausimas, kiek ta informacija sutinkama online, sutinkama socialinėse medijose iš tikrųjų yra na, gera. Padedanti, o kiek iš tikrųjų gali truputėlį ir nukreipti netinkamą linkmę kažkur. Mm. Tai čia apie straipsnius kalbant, kitas, kurį noras trumpai paminėti ir čia kažkur matysit nuorodas, galima jos susirasti, pasiskaityti plačiau, mes trumpai tik tai kaip pavyzdžius norim aptarti. Tai praėjusiais metais buvo išspausdintas tyrimas TikToko video apie ADHD, tai lietuviškai aktyvumo ir dėmesio sutrikimas ir buvo ieškota grotažymė ADHD video ir paimti 100 populiariausių tuo metu video ir jie nagrinėti ekspertų komandos ir suskirstyti į klaidinančius asmeninės patirties video ir naudingus video. Tai klaidinančių iš tikrųjų buvo didžioji dalis, 52% video priskirtų šitai kategorijai, kuriuose buvo netiksliai pristatomi simptomai, maišomi tam tikri skirtingi sutrikimai ir panašiai. Kas man buvo asmeniškai įdomu žiūrinti šitą tyrimą, tai kad kai pasižiūrėjau pavyzdžius, nes ten trumpai aprašyti tie video, kokie jie buvo, kokios buvo jų pagrindinės mintys, tai kas man iš karto krito į akis, kad tie video, kurie buvo klaidinantys, jie skamba kur kas įdomiau ir visai suprantama, kad jie gali būti patrauklus ir įdomus. Pavyzdžiui, buvo video, kuris sako, kad ADHD arba aktyvumo ir dėmesio sutrikimas, tiksliau šį sutrikimą turintys žmonės,
neturi objektų pastovumo. Tai nesileidžiant į diskusiją, kas yra objektų pastovumas, čia yra psichologinis terminas, bet iš karto suprantama, kodėl žmonėm gali pasirodyti įdomu, ką tai reiškia, nes tai negirdėta, negirdėta todėl, kad nu, kaip ir nėra tokios sąsajos, nenustatoma ta sąsaja tarp ADHD sutrikimo ir objektų pastovumo, tai žmonėm gali nu lengvai užkabinti arba apie ADHD paralyžių kalbama, kuris nu irgi nėra oficialiai kažkaip nėra patvirtintas, nėra randama ir žmonės tas gali kabinti, bet ir kartu klaidinti. Bet iš visų šitų trijų kategorijų, tai asmeninės patirties klaidinančių ir naudingų video, daugiausia tokio, nu, ir patiktukų, ir daugiausia pasidalinimų sulaukia asmeninės patirties video, tai čia irgi šiek tiek rodo tai, kas galbūt svarbu mum ieškant informacijos apie įvairius psichikos sveikatos dalykus, nu, tai pasižiūrėti kitų patirtį, patirti, nu, kaip, paskaityti ar išgirsti, kaip kiti išgyvena sunkumus, kuriais galbūt ir mes susidurėm. Tai čia aš iš tos pusės, kad nesinori kažkaip čia kritikuoti vien tik tai, kad žmonės naudoja terminus ar savo kažkokius terminus taiko, dėl to, kad man atrodo labai kaip svarbu, kad žmonės jaučiasi galintys rasti ir bendruomenę kažkokią, kuri vienyje žmonės su panašiais sunkumais. Ir kita dar mintis labai man patinkinti, mes čia su Rūta jau kalbėjom apie tai, kad kažkokios tai diagnozės ar etiketės nepriklauso tik specialistam. Tai reiškia, kad kažkokios diagnozės nėra psichiatrų ar psichologų ar psichoterapeutų nuosavybė, kurią jie ten kažkaip skirsto žmonėms. Žinoma, diagnozei nustatyti, tai gali apskratyti gydytojai, bet nu, jie ne jų tai yra dalykas ir žmonės atsiima tuos terminus diagnozės, prisitaiko savo, kalba per tai apie savo patirtį ir man atrodo, čia yra nu, tokia svarbi dalis, dėl to, kad ir pasižiūrint į psichiatrijos istoriją ir psichologų, taip pat psichologijos istoriją, suprantama, kodėl tas yra svarbu, dėl to, kad nemažai dalykų buvo patologizuota, ten tarkim homoseksualumas ilgą laiką patologizuotas, translytiškumas iki šiol patologizuojamas. Tai suprantama, kad žmonėm gali net ir nesinorėti eiti pas specialistus, arba jie nori nu, atgauti tam tikrą galę, naudodami tos terminus, ieškodami žmonių, kurie tapatinasi su tais terminais ir tokiam patirtim. Tai mes čia kalbėdamas tikrai nenorim sakyti, kad oi blogai, čia nevartokit, nekalbėkit taip, bet labiau eiti gal į tą susikalbėjimo pusę, arba kaip mes matom tam tikrus, kaip mes naudojam tam tikrus terminus, kad galėtume labiau susikalbėti, nes kai kuriuos terminus aš tikrai pajaučiu, kad ir su klientais dirbdama, jeigu su kolegom galiu labai drąsiai jo sakyti ir žinau, kad mes susikalbėsim, tai su klientais truputėlį pabijau arba ir susilaikau, nepasakau to paties, tarkim, narcizmo terminu, dėl to, kad žinau, kad žmogus gali jo išsigasti, priimti kaip kažką tai labai baisaus, kaip kažkokį vos nekeiksmažodį, nors man tai absoliučiai nėra, nu, savaime nėra neigiamo nieko tame žodyje. Tai čia apie tokį labiausiai turbūt susikalbėjimą tarp specialistų ir žmonių, šiaip, nežinau, klientų, psichikos sveikatos paslaugų, vartotojų ir tiesiog besidominčių. Jo, tai štai vietai gal irgi dar pridėsiu, kad aš irgi galvoju, kad kartais tas toks terminų naudojimas, kai žmonės naudoja juos, tai jis gali būti tikrai nu, toks kaip didelis privalumas, nes žmonės, kai įsivardina, kas jiems yra, tai su tuo gali labai ateit palengvėjimą daug, nes tada tikrai yra aiškiau, tai netrodo kaip kažkoks didelis neapibrėžtas dalykas ir toks jausmas, kad gal čia yra nenormalu, tai iš tos pusės irgi tas terminų naudojimas nu, tikrai gali būti, nu, turėti tokia tikrai labai teigiamą pusę. Tik aš tada dar irgi noriu pasidalinti vienu tyrimu, nes, nu, va, ir Milda dalinuosi, tai aš truputėlį ten kitokį tyrimą radau, galėsim čia parodyti, kur nuoroda į tą tyrimą, jeigu norėtųsi pasiskaityti daugiau, bet jisai, tas tyrimas ieškojo 11 vienų dažniausių tokių psichikos sveikatos terminų, tokių kaip šizofrenija, bipolinis sutrikimas, distimija, fobijos, nerimas ir panikos sutrikimai, Google ir Bing paieškos sistemą. Ir tuomet specialistai vertino, žodžiu, rasto turinio kokybę
Ir buvo rasta, kad 67,5% iš to nagrinėto turinio, pagal ten jų sudarytą sistemą, žodžiu, buvo geros arba geresnės turinio kokybės, kas šiaip yra visai neblogas rezultatas, bet, nu, aš gal tada irgi tą pusę noriu atsukti, kad vis dėlto yra 30% turinio, kuris gali būti, na, neteisingai vartojamas, arba, na, tikrai tokia klaidinantis, ar ne, klaidinančią informaciją pateikiantis. Tai linko mes einam, kad, žodžiu, tie terminai, kuriuos mes naudojam, tiek mes specialistai, tiek žmonės, dabar jiem atsiranda netgi terminas, tai du net terminai, kuriuos aš radau besiruošdama šitam pokalbiui mūsų, tai vienas iš jų yra psychobabble, nežinau net kaip jį išverst lietuvių kalbą, ta prasme, čia net nėra tokio tiesioginio išvertimo, bet aš tai pavadinčiau tokiu postringavimu ir tokiu žargonų mėtymu, vardant to, kad tai skambėtų kažkaip ypatingai ar sudėtingai ir tai kažkokį tai duotų, nežinau, tokį įspūdį, kad gal tai yra labai rimta, tai iš tikrųjų truputėlį gal akmenukas kartais ir specialistų daržo, nes mes irgi mėgstam ten, sakau, ego infliacija, ego difuzija, schemos, kontrperkelimas, ką aš ten dar buvau užsirašius kažką, sisteminė desensibilizacija, impulsų kontrolė. Nu, žodžiu, ta prasme, tikrai galima skambėti labai kažkaip, bet o kas už to slypi, kad tokia esmė gali būti prarandama. Ir kita frazė, ką esu radus, tai yra therapy speak, tai tam tikra prasme terapijos kalba, aš taip išverščiau. Tai yra tos frazės, ką anksčiau tikrai naudojo daugiau mažiau psichikos sveikatos specialistai, vat ką ir Milda sakė, ir dabar ta kalba pereina jau į kasdienybę, į žmonių pasikalbėjimus, draugų tarpę, šeimos tarpę ir taip toliau. Čia apie šitą terapiją speak, aš kaip tik einant šiandien čia buvau pagalvojus, kad dažnai, kas yra manau gerai, bet sakoma, vat kai kalbasi žmonės, bandai, nežinau, su partneriu, partnerė pasikalbėti, tai sakyk per aš, maždaug, aš ten jaučiu, man vat taip yra. Panašiai, kas yra geras dalykas, iš tikrųjų jūs man pasakyti ir iškomunikuoti, kaip aš jaučiuosi, bet aš tada ir galvojau, nu bet šiaip tai vis tiek galima pasakyti, aš jaučiu, kad tu durnas. Nu, kad nėra patys žodžiai savaime kažkaip tai išgelbstintys arba daug duodantis, jeigu, nu, reikia pasigilinti turbūt, kokia žinutė už jų, tai man atrodo su tais psichologų terminais, kur ir mes tą naudojam kartais ir, nu, labai pritariu tam akmenėliu į mūsų daržą. Ir man atrodo, apie ką kalbam čia, ką ir žmonės dažnai daro, nu, kad vis dėlto pasigilinti, kas už to, kad turbūt dažniau, nu, tai yra svarbiau, negu ar būtent ta termina. Negu pavadinimas, iš tikrųjų, tai yra, nu, ta prasme svarbesnė. Jo, tai aš gal tada irgi, nu, dar noriu padėti, jau Milda, ką tu prieš tai minėjai apie tą tokį susigražinimą tų terminų iš psichikos sveikatos specialistų, man tai yra labai, nu, atrodo, tikrai labai svarbi tokia netgi visos psichiatrijos raidos toks pasiekimas. Tik man atrodo, kad kur čia atsiranda ta rizika, kad mes tada periname tokį labai greitą, nu, tą diagnozavimą vieni kitų, ar ne, ir kad mes tada jau, kai žinom tą terminą, tada galim labai lengvai pradėti mėtytis, ten, tu ten toks, tu ten anoks, ir tame rizika yra tokia, kad, nu, mes nepasigilinom tada į niuansus, kurie yra už ten to termino. Kitas dalykas, tada man toks truputėlį kyla jausmas, kad, nu, tie žmonės, kurie iš tikrųjų susiduria su ta kančia, nu, ten kažkokio sutrikimo, kad jie tam tikra prasme, nu, tai jų kančia tokia nuvertinama atrodo. Ir aš irgi, nu, besiruošdama, kokius radau pavyzdžius, tai gal čia daugiau iš tikrųjų tam vakarų pasauliu tokie trendai buvo, bet aš manau, kad ir pas mus truputėlį to yra, kad, na, buvo kažkada laikas, kai labai emocionalų žmonės buvo vadinami bipolikais. Tada tie, kurie mėgsta tvarką namie, tai OCD, nes, nu, tas obsesinis kompulsinis sutrikimas, tie, kurie yra labai aktyvūs ir ieškantys stimuliacijos, tai jie jau ADHD labai greitai, nu, taip mes pavadinim, tai, nu, čia aktyvumo dėmesio tas sutrikimas, na, o tie, kurie, žodžiu, smurtaujantis, tai dabar jau yra narcizai. Tai va čia ir truputį atsiranda, nu, mano nuomonė ta rizika, kad mes tada pradedam kliuoti etiketės bele kur, bele kaip ir neįsigilinę, kad, nu, tie tos frazės iš tikrųjų turi labai daug, nu, gilių tokių, nu, gilių dalykų iš tikrųjų, ir kad tai nėra taip viskas paprasta. Mhm.
Aš galvoju apie narcizus, mes čia taip vis užsimenam, gal aš jau ir papasakosiu. Papasakosiu, nes mes nuo jų labiausiai užsikabinom iš jo, tikrųjų. Labai daug diskutavom ir turbūt apie šitą terminą, nu gal taip aš daugiausia noriu ginčyti su juo, kaip jis vartojama socialinėse medijose, jeigu su kitais, tai man atrodo, kad nu visaip žmonėm ten būna, visaip gali pavadinti, dėl to, kad, nu gal pirmiausia aš nuo pavyzdžių pradėsiu, tikrai vieną jau paskaičiau, bet dar yra keli. Pavyzdžiui, kitoj vietoj kažkas komentuoja, paskaitykite apie narcizus ir kuo grėsia bendravimas su jais. Gal geriau nesigadinti gyvenimo, negu mokyti sugyventi su narcizu, nes jei ne psichologinės, tai fizinės problemos garantuotos ilgainiui, o gal ir abi. Tada dar kitas komentaras. Betgi narcisizmas bene latentiškiausias asmenybės sutrikimas. Narcizai nesikreipia pagalbos, jiem nereikia diagnozės, jiems ir taip puiku gyventi, siurbent iš artimųjų paskutinius gyvasties trupinėlius. Ir tam kontekste, čia yra tik tai dalis žmogaus įrašo. Tai nesvarbu, galbūt ten visas kontekstas, nes norėjo kažkaip asmeninių žmogaus dalykų dalintis, bet kontekstas toks, kad žmogus kalba apie santykius ir dalinasi, kas jam yra sunku tuose santykiuose. Ir tuomet sako, lyg sudegė kažkoks saugiklis viduje ir išjungė visas meilės, gal aš narcizas. Tai, nu, matosi, kad ir tokių pavyzdžių su narcizais tikrai galima labai daug, mes čia radom turbūt daugiausiai iš visų tų terminų, tai tų pavyzdžių yra labai daug ir matosi, kad narcizas gaunasi vos nelygų smurtautojas. Nu, toksai lygybės ženklas dedamas, kai vienas dalykas labai svarbus, man atrodo, kad narcisizmas arba kažkas narcisinės asmenybės bruožai nėra apie elgesį, kai mes vartojam šitą, nu, mes turiuomenį, nežinau, mes psichologės, bet dažnai ir kiti turbūt psichologai. Kalbama ne apie elgesį, o apie vidinę psichikos struktūrą. Tai kokios yra didžiausios to žmogaus kančios, kaip jis nuo tos kančios ginasi ir ginasi nebūtinai veiksmais, bet tokiais, nu, nežinau, mąstymo būdais ir panašiai. Tai svarbu, kad kai mes sakom apie narcisinę dalį, tai yra pirmiausia, nu, apie tą vidinį patyrimą, o ne žmogaus elgesį. Ir čia, žinoma, nesinori nubraukti patirčių, jeigu žmonės dalinasi apie, nežinau, kažkokios smurtinius santykius, smurtą, kurį patyrė iš kitų, tai tikrai ten rimta ir svarbu apie tai kalbėti, bet grinai apie patį terminą, kad dabar jau lygų smurtautas lygų narcizas ir dėl ko man norisi su šitų terminų ginčytis, kaip jis vartojamas, dėl to, kad yra žmonių, kurie vaikšto su diagnoze nustatyta asmenybės sutrikimo, narcizinio tipo, dabar jau, nu, vat, kaip Rūta minėjo, pereinama į tokį dimensinį požiūrį, kur tie tipai nebūtinai išskiriami, bet tikrai iki šiol buvo vartojami jie ir tada aš galvoju, nu kaip tas žmogus turi jaustis, gaudamas tokią, žinodamas, kad jis turi tokią diagnozę, yra tokia etiketė ir tada galbūt sutikdamas tokį požiūrį žmonių, kuris visiškai gali netitikti jo patirties ir visiškai nesutapti su jo elgesiu, kaip jisai elgės, gali būti visiškai apie jokį smurtą net neit kalba. Tai narcizmas psichologijoje nesigilinant, nes šiaip yra skirtingos terapijos, mokyklos, skirtingos kryptis, supranta šiek tiek skirtingai, bet tokia pačia bendriausia prasme, tai yra apie savivertę, apie savivertės sunkumus, savivertės kažkokias problemas, kai žmogaus savivertė yra pakankamai trapi ir reikia kažkokio išorinio kitų žmonių palaikymo, pagyrimo, įvertinimo tam, kad jaustumės gerai apie save. Ir čia yra tuose komentaruose, kas girdėsi, kad dažniausiai turbūt kalbama apie tokius žmonės, kurie galbūt labai grandioziški, labai nuvertinantis kitus, bet galbūt žeminantis net kitus, nu apie tokius grandiozinius. Smurtaujantis, manipuliuojantis. Tai. Jo, apie tokią grandiozinę narcizų pusę ir jinai yra, gali būti, irgi nemanau, kad visą laiką apie smurtą, galbūt tiesiog apie tokį savęs išaukštinimą gali būti, bet kur kas dažniau sutinkama, bent jau psichologų kabinetuose, tai tikrai nu, labai dažnai sutinkama ir net ir asmeniniuose mūsų gyvenimuose, manau, kad tikrai dažnai sutinkama, yra ta kita pusė, kai žmogus yra nu, labai nusivertinantis, labai, nežinau, savęs nepriimantis, bijo dėl kiekvienos galimos kritikos, klaidos.
labai perfekcionistai dažnai būna, bijo kažkokios klaidos, mano, kad tai yra nu, kažkas tokio siaubingai baisaus. Ir ta klaida, arba net įsivaizduojama klaida, kartais tikrai nu, žmogų gali sukrėsti labai smarkiai. Ir žmogus gali nu, tikrai tokį gilų liūdesį, gilų nepasitenkinimą savim. Nerimą, nu, depresiją tą pačią gali nu, narcisistinių brožų turinti žmogus pulti, jeigu jo nu, ta savivertė yra vat, supurtoma dėl kažkokių nu, vat, nesėkmių, tarkim. Tai dėl to šiaip ateina nu, žmonės pas psichologus. Nepaisant to, kad ten tas įrašas, nuo kurio mes pradėjom šitą kvestionavo, ar tikrai čia ateina narciziniai žodžiu, žmonės pas psichologus. Tai. Ir dar kita galbūt svarbi dalis, kad narcisinę dalį mes visi turim. Man tą kažkaip svarbu pasakyti, kadangi savivertės problemos mums visiems yra svarbios ir aktualios. Žinoma, išreikštumas, kiek tai yra pirmam plane, kiek tai kelia sunkumų skirsis. Tai turbūt čia ir yra vat, apie tą dimensinį požiūrį, kad gali būti nuo tokių problemų, kur nu, kartais, nežinau, kai sukritikuoja ten kažkas, tai niekam nėra malonu. Iki to, kad žmogui tikrai sunku funkcionuoti gyvenime, nes įsivaizduojama kritika laukia kiekvienam žingsnį. Tai, nu, vat, tai čia tas dimensinis požiūris. Bet narcizinę kažkokią dalį mes visi turim, kažkokią nepasitikėjimą savim nerimo ir kartais mums reikia tų išorinių ženklų, kad patvirtintų mus ir mūsų vertę. Kitas dalykas, man dar labai patiko mano vienos vadovas pasakymas, kad iki 25 metų narcizais būti normalu, dėl to, kad tai yra periodas iki kada, nu, čia iš plius minus, mes sprendžiamės tuos klausimus apie savo vertę, kaip mes matom save, kaip save priimam, kaip save suprantam, kaip mūsų kiti mato ir panašiai. Tai net ir raidoj, ir ankstesniam amžiui dar labiau, nu, tas yra visiškai natūrali, normali dalis žmogaus gyvenimo. Nu, tai va. Ir tada galvoju apie tą tokį nuvertinimą, apie kurį irgi kalbama kartais, kai kalbama apie narcizus, kad labai va tokie kritikuojantys patys, nuvertinantys ir iš tikrųjų tiesos yra tame, kad kai žmogui nestabili, nu, kai žmogus gyvena su kažkokia nestabilia savivertė, tai tada vieni pagrindinių būdų, kaip nuo to gintis, yra arba kitus nuvertinti, nes tada pats tarsi geriau pasijauti, arba kitus idealizuoti. Ir tada šalia tokio idealizuoto žmogaus, nuostabaus, ten, nežinau, vadovo, nuostabaus kolegos ir pats tvirčiau jautiesi. Tik tai tiek, kad dažniausiai nėra tai tokie iki smurto nueinantys ar tokie labai žiaurūs nu, kažkokie nuvertinimai, o gali būti labai maži, tarkim, jeigu žmogus, nežinau, renkasi gydytoją, renkasi mokyklą, renkasi mašiną, nu kažkokį tai pasirinkimą daro. Ir tada gali rinktis labiau pagal, kiek diplomų tos gydytojas turi, kiek konferencijų tarptautinių yra dalyvavęs, kiek žinomas yra jo, kiek žinomas, kiek, nežinau, mašina, kokį statusą suteikia ir panašiai, net jeigu tam žmogui iš tikrųjų gal kažkoks kitas specialistas labiau tiktų, gal lengviau surastų santykį su kažkokiu kitu žmogum. Tai tie kiti, kurie neturi tam tų nuostabių diplomų, konferencijų ir nėra taip žinomi, jie yra nu, taip nuvertinami, kad tas specialistas ar ta mokykla man netinka dėl to, kad man tinka va, tik tie patys labiausi ir geriausia. Tai čia būtų va, toks pavyzdys, turbūt tikrai dažnai sutinkamas ir galbūt ir mum būdingas kartais nu, va, vertinant kažkokius dalykus ir tokie žmonės iš tikrųjų labai dažnai ir eina pas psichologus ir galim pastebėti ir savy, ir aplinkiniuose nu, daug to. Ir viskas nu, susiveda vis tiek į tą žmogaus viduj patiriamą kančią, nes jis yra kažkoks neužtenkamas. Neužtenkamas, jo. Taip. Ir ta kančia, man atrodo, nu kaip, žmogus labai nori santykio ir labai nori įvertinimo ir kad jį pamatytų tokio atspindžio, bet sunku megsti tą santykį ir čia didžioji tokia tragedija. Tai gerai, tai toliau mes šiaip atsirinkom kelis tos terminus, kurie mums pasirodė verti aptarimo, tai dar turėsim 4-5, pažiūrėsim, kiek spėsim.
Tai kitas terminas, kurį norėčiau irgi aptart, kas šiaip yra visai susijęs su narcisizmu, tai yra terminas ego. Tai jisai tikrai itin skirtingai yra naudojamas psichologų pusėje, tam psichologų kabinete ir medijose. Tai besiruošiant šitai, nu, man pirmiausia, visų pirma, kokios kilo mintis, kai aš galvoju apie ego, kaip suvokia tai plačioji visuomenė, tai, nu, tikrai esam nekartą girdėję, manau, ir tu esi girdėjęs, kad sakoma, ten, tas žmogus turi didelį ego, ten, tarkim, ne, arba ten, kaip sumažinti ten tavo ego, ar ne, ir man to vienas iš pavyzdžių, egoistas, jo, ten, vienas iš pavyzdžių, ką mes radom, ir va čia vienas iš įrašų Facebook'e, kurį radom, tai žmogus klausė, sveiki, kaip sumažinti ego, gal yra kokios knygos ar kokios praktikos, į ego įeina mano manimų viskas, ir principai, ir pavydas, ir kažkokios nuostatos, susireikšminimas ir taip toliau. Norisi tapti geresniu žmogumu. Tai man norisi atliepti, kad geresnis žmogus gal yra tas, kuris turi stiprų ego, bet prie to prieisim truputėlį toliau, vėliau. Nes aš dar besiruošdama šitam pokalbiui praleidau nemažai laiko tik tokią, nors šiaip nesinaudoju tą socialinę mediją, bet žodžiu, ieškojau truputėlį pagal grotažymę ego, kokį turinį man mes. Tai radau tokius kelis pavyzdžius, kuriais noriu pasidalinti, vėlgi, kurie netitinka truputėlį realybės, kaip mes tai suprantam. Tai čia bus vertiniai iš anglų kalbos, tai gali truputį keistai skambėti, bet žodžiu, gal esmę pagausit. Tai, pavyzdžiui, vienas įrašas sako, atsargiai su ego, jis gali tave sužlugdyti, padaryti tave arogantišką ir priversti tave įsikipti į klaidas. Tu atsisakysi nusileisti ir klausytis kito, nei kriski šios ego spastus. Kitas turinio vienas rašo, jog išdidumas ir ego tai numeris vienas santykių žudikų. Ego tai trijų raidžių žodis, kuris gali sugriauti tavo santykius ir sužlugdyti viską, ką turi, jei leisės jo kontroliuojamas. Tavo ego tau kasa ką paduobė. Tavo ego yra melagis. Taip pat dramatiškai. Labai dramatiškai. Dar buvo turinio vienetai, kurie kalbėjo apie tai, apie patarimus, kaip sužlugdyti vyro ego ir kaip sužlugdyti moterų ego. Nu, žodžiu, patarimai. Čia patarimai, kaip žlugdyti. Nu, jo, deitinimo patarimai. Ai. Nu, tai va, tai dabar pereinant prie to, kas psichologijoje yra ego, tai ego, kaip kad savoka, ateina iš psichodinaminės, psichoanalitinės teorijos. Tai Freudo iš tikrųjų sukurta frazė yra ir jinai reiškia vieną iš psichikos struktūrinių dalių, kitos dalys dar yra id ir superego. Tai ego, kaip kad tokia vidurinioji dalis laikoma, kuri atlaiko tą id, tos vadinamus tokius primityviosius impulsus ir superego, kas yra toks, nu, sakykime, sąžinės, moralės, kažkoks atspindys. Ir ego yra per vidurį, kuris toksai, nu, ta struktūrinė dalis, kuri, nu, taip balansuoja tarp vieno ir kito. Tai čia taip trumpai apibrėžiant. Bet žodžiu, kaip mes traktuojam, kas yra ego, tai yra tam tikras toksai vidinis žmogaus centras, tai yra frazė, kuri labiausiai atitinka tokią, na, tiksliau, artimiausiai yra asmens tapatumo jausmui, kas esu aš, tai tam tikras toks savęs priėmimo, savęs stabilumo jausmas, kai aš žinau, kas aš esu, aš galiu save apibūdinti, aš žinau, kas man patinka, kas man nepatinka, aš žinau, kad aš esu savi pakankamas, man nereikia nieko įrodinėti, kad nusipelniau pagarbos, kad mano klaidos ar suklydimai, nu, iš esmės mano vertės nekeičia. Tai tos ego užduotis ir yra toksai, nu, vat, centro palaikymas, kad aš žinau, kas aš esu ir aš esu ganėtinai stabilus su tuo. Ir ego, žodžiu, taip adaptyviai žiūri, kaip čia suderinti tuos id poreikius ir superego poreikius. Na tai, žodžiu, tai todėl mes kartais galim sakyti, kad tas žmogus turi, tarkim, stiprų ego. Ir mes tai sakom iš labai teigiamos pusės, tarkim, ten psichologiniam įvertinime, kai žmogus susiduria, tarkim, su kažkokiais psichikos sveikatos sunkumais, kai žmogus turi stiprų ego, tai yra labai gera prognostinė, ta prasme, situacija, nes žmogus yra, reiškia, ganėtinai adaptyvus ir gali taikytis prie to, kas vyksta jo gyvenime ir žodžiu, taip kažkaip, na, lengviau integruoti tai, kas vyksta jo gyvenime. Ir tada, kai žmogus, tarkim, turi silpną ego, tai tokiais atvejais mes sakom, kad tas žmogus turi ganėtinai prastą impulsų kontrolę
Ir tas žmogus gali būti labai greitai užvaldomas vidiniu tų impulsų ir, nu, kai kuriais atvejais silpnas ego gali iš tikrųjų reikšti ir tokias, nu, psichozinės kažkokias patirtis, nes, nu, žmogų tiesiog užlieja tie impulsai ir jisai nieko su to negali padaryti. Ir, nu, mūsų terminais kalbant, silpnas ego kartais gali, nu, toks būtų kaip atitikmuo tokiam, nu, gilesniam sutrikimui iš tikrųjų, nes kuo silpnesnis ego, tuo yra, na, sunkiau galbūt žmogui atsistatyti ir žodžiu, ir padėti. Čia gal kas svarbu, kad tas nėra kaip nuosprendis tam tikras, nes ką ir vienas iš tikslų konsultavimuose pas psichologą gali būti stiprinti tuos vidinius resursus, ieškoti ir stiprinti tą vidinį centrą, kad dalis konsultavimuose tai ir terapijose tas pats gali būti, nu, ir apie tokį stiprinimą ego funkcijų ir vat tokio, nu, žmogaus vientisumo pajautimo, gebėjimo kažkaip atstovėti savo vidinius impulsus ir kažkokius realybės reikalavimus ir prie jų derintis. Jo, tai čia paminėjai iš tikrųjų mano kitą irgi punktą, ką norėjau pasakyti. Tai vat, ką ir Milda, tu sakai, tai, nu, vat, psichodinaminiai terapijoje tai yra vadinamas tam tikras netgi terapijos etapas, tai yra ego palaikomoji terapija, kuomet, na, terapijos tikslas yra atstatyti žmogaus orumą, atstatyti savivertę, stiprinti tą ego, stiprinti tą patyrimą, kad aš esu pakankamas, aš esu vertas ir kad, nu, taip, tai yra darbas su tuo ir su tuo galima dirbti ir tą galima keisti ir nu, padėti žmogui tapti lankstesniam, adaptyvesniam, na, nes jo, gyvenimas vis tiek yra toks, kad adaptuotis mums prie tų įvykių, kas vyksta aplinkui, vis tiek reikia. Nu, negalime visiškai suvaldyti to, ar ne? Tai va, tai aš gal tada dar paminėjau, kas yra ego, paminėjau, kas yra silpnas ego, tai dar noriu tada atliepti, man tada iš kur čia ateina tas toksai va, pasigavimas medijose, tai yra kita pusė, yra grandiozinis ego, tai yra išpūstas ego, kai žmogui reikia save perdėtai rodyti, kai jam reikia perdėtai įrodinėti savo vertę ir tai yra tam tikra prasme, nu, susijęs su narcisizmu, ką mes prieš tai kalbėjom, nes tokiu būdu žmogus kompensuoja tą savo savivertę. Nu, to vidinio tokio jausmo pasitikėjimo savimi galbūt neturi, nes tas, kuris turi tą stiprų ego, jam nereikia nieko įrodinėti, o tas, kuris neturi, nu, tai gali tikrai naudoti tą tokį, va, nu, kaip sakom, išpūstą ego, perdėtą ego ir tada gali taip atrodyti tas žmogus labai egocentriškas, nes tada viskas apie jį sukasi. Tai va, žodžiu, gal tiek aš apie tą ego, tai tikiuosi, kad sugebėjau kažkaip paaiškinti čia tą, kur prasilenkia, o kur sutampa požiūriai. Aš šiek tiek apie traumas ir šitą terminą pakalbėsiu, tik man kažkaip labai norisi atsargiai apie jį kalbėti, kadangi šiaip dabar tikrai matosi socialinėse medijose ir net ir kalbant su draugais, kad žmonės daugelį savo patirčių įvardina traumomis ir tas mano galva gali ir padėti dažnu atveju, nes kaip ir prieš tai sakėjai, suteikia tam tikrą pavadinimą, kai suteikiam pavadinimą, tada lengviau kažkaip su tuo būti, identifikuoti, valdyti tam tikrą prasme tas patirtis. Ir kartais, man atrodo, jeigu žmogus patyrė kažką labai sudėtingo, kas galbūt iš šono skamba, nu, vat visiems tai būna. Vat apie skirybas kalbėjom, sakiau, na, kad nu, bet tos skirybos gali labai smarkiai sukrėsti ir tada žmogui pasakyti, kad nu, tai buvo trauma, man tam tikrą prasme įvardina nu, tą vidinę kančią, kiek tai buvo sunku. Tai dėl to apie šitą terminą man kažkaip taip noris vat, tokį įvadą padaryti. Irgi radom kelias tokias ištraukėlės, tai kažkas tiesiog klausė, sveiki, čia nenormali aš ar kokia nors trauma. O tada kitas žmogus sakė, kad atliko meditaciją per YouTube, susitikimą su vidiniu vaiku, visą laiką verkiau, ar tai reiškia, kad esu labai traumuota. Ar galima iš to pagyti visam laikui. Tai man atrodo, kas su traumu to termino man labiausiai gal taip, nežinau, čia įsikinga, tai apie tokį, kad aš traumuotas. Ir kad tarsi tai mane kaip žmogų kažkaip pat
nu taip sužeidė, kad jau vat viskas, aš traumuotas ir negaliu kažkaip su tuo būti. Kai tuo tarpu mes žiūrim į traumas kaip, nu, į dalį gyvenimo. Su pirma, pradėkime nuo to, kad didžioji dauguma žmonių pagal tyrimus patiria per gyvenimą traumą. Ir kas trauma yra visų pirma, tai trauma yra kažkoks įvykis ar patyrimas, kuris gręsia žmogaus gyvybei arba saugumui, nu taip iš esmės yra pavojingas, tai smurto atvejai, tarkim, nelaimingi atsitikimai arba šitų dalykų liudijimas, numatymas, kaip kitam kažkam nutinka, karo patirtis. Tai, nu tai va, tai tokie įvykiai ir iš tikrųjų jie, nu ką ir sakau, kad yra praktiškai visų žmonių bent kartą gyvenime patiriami, kas galbūt yra svarbu, kad kartais, kai sako žmogus trauma ar traumuotas, tai sulygina su tam tikru, nu kažkokiu sutrikimu, galbūt labiausiai artimiausias būtų potrauminio streso sutrikimas arba dabar jau ir kompleksinis potrauminio streso sutrikimas, kad tarsi patyriau traumą, tai vat aš esu traumuotas ir yra vat šitas sutrikimas. Bet tyrimai rodo, kad didžioji dauguma žmonių patyrę traumas nesusiduria su didesniais sunkumais, gali būti tam tikri adaptacijos iššūkiai po to, nu, sunkumas vat iš karto kažkiek laiko, kelis galbūt mėnesius, bet daugumai net ir be kažkokios specialistų pagalbos, nu, psichika savaime gyja, kaip ir kūnas savaime gyja, taip ir psichika gali savaime gyti. Ir kažkokio tai sutrikimo ten simptomų ar kažko tokio neišsivysto, tik nedidelį dalį žmonių palyginus, ten nuo kelių iki 14%, kai kuriais trauminiais įvykiais, kurie labiau smurtiniai, didesnis tas procentas, bet vis tiek didžioji dalis gali išgyventi trauminius įvykius ir sėkmingai toliau gyventi be kažkokių didelių liekamųjų reiškinių ar didelės kančios po to. Nu tai va, tai gal man tas yra svarbu ir šiaip ieškant informacijos, tai tokios ypač po psichologas straipsniuose galima matyti, kad irgi vartojamas trauma iš te didžiosios ir trauma iš te mažosios, tokie terminai. Tai kiek aš bent jau matau, tai trauma iš te mažosios būtų labiau, nu, tokie stresiniai gyvenimo įvykiai, kaip nežinau, persikraustimas, skirybos, finansiniai sunkumai ir panašiai, kurie irgi nesinori numažinti. Nu to, kaip svorio, kančios. Jo, nes tas irgi gali tikrai, nu, kažkaip žmogų paveikti, bet trauma iš didžiosios tai raidės, tai būtent ta grėsminga gyvybei patirtis arba grėsminga, nu, kūno vientisumui patirtis, jos, nu, gerokai kitaip net ir į atmintį įsirašo, gali išlysti tada įvariais, ten, žinau, įsibraunančiais prisiminimais, košmarais ir panašiai. Tai kaip mūsų kūnas į tai reaguoja, skiriasi ir paskui irgi, kas gali vykti, skiriasi. Tai va, tai turbūt pagrindiniai tokie dalykai ir dar galvoju, dažnai traumas mini apie vaikystę kalbėdami žmonės. Tai, nu, man kažkaip tą visai svarbu pasakyti, kad jo, iš tikrųjų vaikystėj net ir kažkokia nepriežiūra, nu net ir, tarsi pasakiau, lyg čia būtų kažkoks dalykas, kur čia labai lengvas, bet ne, nu, nepriežiūra, kažkokio dėmesio trūkumas ar apleistumas, nežinau, nepakankamas ten maitinimas, aprengimas, kūno, kažkokio tiesiog šiltumo kažkokio trūkumas, kad tai gali labai smarkiai paveikti žmonės dėl to, kad tuo metu dar vystosi smegenys ir vaikas be suaugusių niekaip negali išgyventi. Žmogus suaugęs ir tai jau sunkiai, bet tarkim mes dar galim, ar ne, kažkaip ten suktis, rūpintis savim ir panašiai. Vaikas be kasdieninio nuolatinio, visiškai tokio minutė iš minutės kūdikys, tai vėliau kažkiek rečiau, bet vis tiek nuolatinio tokios priežiūros negali išgyventi. Ir tada apleistumas gali, nu, tikrai veikti kaip ta vystymosi trauma vadinama. Nu va. Tai aš tai dar gal norėčiau pridėti iš tikrųjų, kad, nu, kodėl mes apsiai pasirinkom šitą terminą. Todėl, kad kaip psichologija yra suvokiama trauma, nu, vat, ką Milda ir minėjo pagal tarptautinius klasifikatorius, tai arba TLK arba DSM, tai trauma yra apibrėžiama kaip būtent tas, nu, grėsmę keliantis įvykis. Ir kodėl tai yra tam tikra prasme atskirtis nuo kitų, na, stresą keliančių vat, įvykių, nes, na, po to, kai psichologai ir specialistai kiti yra ruošiami darbui su traumomis,
Tai šiaip tos visos terapijos ir metodai dirbti su traumom yra būtent ir skirti pagrinde tom, kurios sukelia grėsmę. Tai galbūt tai ir yra tokia atskirtis, ar ne, ir kad, na, kai tu patiri grėsmę savo gyvybei, ta patirtis yra vis tiek šiek tiek kitokia, negu, tarkim, ir tos pačios skaudžios skyrybos, ar ne, kad, kitaip gali psichika reaguoti ir dėl to yra svarbu atskirti ir man atrodo, mes čia dar prieš ateinant čia ką diskutavom, žinai, kad, kodėl apstai svarbu tą daryti, nes jeigu viskas yra trauma, tai tada niekas nėra trauma. Tai man šita frazė labai, labai patiko kažkaip. Tai jo, vėlgi, pritariu tau, Milda, kad reikia jautriai į tai žiūrėti ir kiekvieno žmogaus kančia yra tiek pat svarbi ir ją reikia, svarbiai žiūrėti, bet, atsargiai vadinti, kas yra trauma, kas ne, nes tada tikrai žmonės, kurie yra tikrai susidūrę su trauma, tada man irgi šituo atveju atrodo, kad jų patirtis truputėlį yra kažkaip sumenkinama. Tai vat, tai aš irgi čia dar iš vienų mokymų esu išsirašęs tokią mintį, kad kai kažkas šiek tiek skauda ar nemalonu, tai nebūtinai yra trauma. Tai nereiškia, kad neskauda. Nereiškia, kad neskauda. Mm-hmm. Ir jeigu skauda, vis tiek mes galime ieškoti pagalbos, bet tai nebūtinai yra trauma. Mm-hmm. Jo, tai ką, kitas terminas? Anxietis. aš tai truputį juokiamės, aišku, nors nėra visai juokingas šitas reiškinys. Bet taip, nerimas. Man jis toks ganėtinai šito mūsų pokalbį toks galbūt kontroversiškiausias ir man pačiai taip noris irgi labai atsargiai apie tai kalbėti. Bet kodėl, iš viso aš galvoju, kad reiktų apie tai kalbėti, nes nerimas dabar yra žiauriai dažnai vartojamas žodis. Ir aš pati kartais, net ir darbe, iš tikrųjų prarandu supratimą, kas su žmogum vyksta. Aš nelabai suprantu iki galo, kai jis man ateina ir pasako, kad man nerimas, arba aš ten jaučiu nerimą, ar turiu problemų su nerimu. Tai man atrodo, kad dėl to aš ir noriu apie tai šnekėti, kad nerimas yra labai platus terminas. Ir tam, kad aš suprasčiau, ką žmogus išgyvena, man tikrai reikia kur kas žymiai daugiau kažkaip tos informacijos. Ir žodžiu, nuo ko aš to prasidėjau, kad vis tiek socialiniai medijai ir šiaip medijose, aš vis tiek matau tą tokį naratyvą, kad visokių yra knygų, mokymų ir visko, kurie kalba apie tai, kad išmokysime jūs kaip nejausti nerimo, atsikratykite nerimo ir taip toliau. Kitas, kurį dabar irgi besiruošdama, radau tokią frazę, ten tokiam bloge, neminėsiu gal pavadinimo, bet net kas 25 žmogus pasaulyje jaučia nerimą. Kokios šio nemalonaus sutrikimo priežastis, o svarbiausia, kaip pagyti, vėl jausti laimę ir ramybę. Tai vat vėlgi kas 25, aš sakyčiau, mažokai. Matai, kas tau kliūna, man žinai, kas kliūna, kad kas ten 25 jaučia nerimą ir kokios šio nemalonaus sutrikimo priežastis. Tai iš karto nerimas traktuojamas kaip sutrikimas, kas man atliepia tą mūsų įvadą, ką mes ir kalbėjom, kad tada tos šitų frazių naudojimas, kaip greitai mes pradam patologizuoti tai, kas yra šiaip tai jau žmogaus gyvenimo patyrimas ir tokia, duotybė. Tai kadangi mes jau tokią filosofinę pusę einam kalbėti, tai vienas iš mano argumentų ir yra iš tikrųjų egzistencinės terapijos požiūris ir apskritai egzistencializmo, kaip kad filosofijos pakraipos. Tai jie turi tokį terminą angst, vadinasi jisai, ir jisai reiškia nerimo platesnė prasme. Čia bus įdomu, kaip jį paaiškinti, bet žodžiu, jie kalba apie tai, kad nerimas iš viso yra tokia žmogaus būties duotybė ir kad kiekvienas žmogus tą nerimą vienu ar kitu gyvenimo etapu patiria, nes yra labai žmogiška ieškoti gyvenimo prasmės, gyvenimo tikslų ir tos tokios paieškos, jos vis tiek atsispiria nuo tokio egzistencinio nerimo. Kas aš esu šitam pasauliu, kur mano vieta yra ir taip toliau. Tai vienam straipsniui, kurį skaičiau, ten jisai buvo toksai paremtas Heideggerio ir Binswagerio mintimis, ten buvo kalbama apie tai, kad nuolatinis bėgimas nuo nerimo apskritai dominuoja žmogaus egzistencijoje ir kad tai
mes taip gyvenam, mes taip egzistuojam. Ir niekada nesusidurti su nerimu būtų praktiškai tikriausiai neįmanoma. Aš nelabai įsivaizduoju, kaip žmogus galėtų gyventi be nerimo, nes šiaip nerimas gali būti labai didelė paskata, labai gali būti toksai signalas siunčiamas, nu vat, žmogui ar ne, psichikos, kur su gyvenimu toliau judėti, ką keisti galbūt ir taip toliau. Ir vat, egzistencialistai dar reikia apie ką kalba, čia iš to paties straipsnio ištraukiu tokią mintį, jog nerimas kaip nuotaikos būsena yra iškilus egzistencinis savo paties būties patyrimas nuogame fakte. Ir tik nerimo metu mūsų pačių esybė atsiskleidžia neiškreiptai ir autentiškai. Taip pat būdami nerime, iš tikrųjų mes tikriausiai būnam autentiškiausi. Ir man patiko, Milda, to kažkada čia mums besiruošiant sakė šitą frazę, kad ir psichologo kabinete tai būna, susitikus pirmą kartą su klientu, tai susitinka du išsigandę nerimaujantys žmonės. Nes man atrodo visai yra normalu, kad ir mes kartais nerimaujam susitikdami naujo žmogų ir žiūrėdami, kur čia tas nuves viskas. Ir tas padeda iš tikrųjų, nes jeigu sėdėt atsipalaidavus, tai... Nu ir ką, nu tas nerimas gali padėti ir girdėti tam tikrus dalykus, atkreipdėmės į tam tikrus dalykus, tai čia tas, man kažkiek norisi vis tiek pastebėti ir tą dalį, kad dalis nerimo, nu visą laiką lydės gyvenime mus, aš tai apskritai nerimautoja esu, tai man tai, aš jau žinau, kad čia yra tikrai mano duty, bet nežinau kaip kitų, bet man tai tikrai, bet... Yra ir ta pusė, kur kartais nu jisai tiek stiprus ir tiek trukdantis gyventi arba išeiti į gatvę, išeiti į viešas vietas, kažko imtis, kad tada iš tikrųjų būtų strategija ieškoti, kaip jį tuo metu mažinti, kad žmogus galėtų nu, tiesiog gyventi, na, išgyventi tuo metu. Tai čia nereiškia, kad ai, vat, negaliu išeiti iš namų dėl labai stipraus nerimo, tai čia viskas gerai, tai normalu, nenorim to pasakyti, kad yra vis tiek tie laipsniai ir kančios laipsniai, bet turbūt tas ne visą laiką ir nedaugelį mūsų ir ne visą gyvenimą trunka. Nu, kad čia yra galbūt periodai, galbūt vieniam žmonėm tas yra nu, va, tokia jautri vieta, kur dažniau išlenda kitiem mažiau, bet... Yra to laipsnį, kur čia šiandieną kartą kartuojamės. Tai aš gal irgi dar pridėsiu prie to, dabar irgi tuo pačiu tik tokią ieškojau, kas yra anxiety, tai čia daugiausiai turi neradau, neįtikėtinai daug, kas yra labai daug nuo tos tiesos iš tikrųjų ir ten nuo padažnėjusio širdies ritmo, pykinimo, neramių pirštų, dažno mirksėjimo, lūpų kramtimo, nerimavimo dėl to, kas atsitiks ateityje, ten izoliacijos ir nu, neišėjimo iš namų ir taip toliau. Bet, nu vat irgi apie tą tokį lygį, nu kiek tai yra nu, išreikšta žmogaus gyvenime ir man atrodo, kad mes apie sutrikimą galim kalbėti tada arba apie tą tokią nu, vat, itin stiprią kančią žmogaus gyvenime, kai pradeda trikti jo funkcionavimas, kai žmogus nebegali funkcionuoti kaip žmogus, nu, bet jisai, tarkim, nebegali išėti iš namų, nežinau, ten renkasi tą izoliaciją, ar ne, jeigu ten tas padažnėjęs širdies ritmas būna visą laiką, arba didžiąją dalį dienos, ar ne, bet, nu, iš esmės ten pirštų krapštumas, prasme, aš dabar sėdžiu ir krapštau pirštus, nes aš nerimauju, būdama čianais, nu, dabar, man tai irgi yra, nu, aš atėjau kaip žmogus čianais ir aš kaip žmogus, kaip žmogus aš truputėlį, nu, nerimauju čia, nes aš patiriu kažkokį tai momentą, kuris nėra mano kasdienis momentas. Tai vat, irgi apie tą tokį manęs nori labai, nu, taip prie išvadų šokt, kad, žodžiu, va dabar visi ten, tik tokie mano rasti ten tie simptomai apie nerimą yra patologija iš esmės. O kokiu tu ten keistu, aš pamenu? Ai, radai, aš radau lip balm anxiety, eyebrow anxiety. Taip. Aš pamenu, mes apie šitas kalbėjom, tas lip balm anxiety, tai kaip čia lietuviškai būtų šitas lūpų pieštuko, lūpų vazelino nerimas. Tai... Tai aš galvoju, gali būti, kad iš tikrųjų žmogui kažkokiam yra neramu be to vazelino. Gali būti. Bet kad tai yra tiek specifiškai kalbama apie kažkokį tokį labai mažą ženklą, kuris vienam gali būti per vazeliną, kitam gali būti, nežinau, reikia laikrodį būtinai turėti, trečiam ten dar kas nors.
Tai, kad tai yra per tokį specifiškai mažą dalyką ir tada jis tarsi pavirsta simptomu. Dabar jau, vat, Libon anxiety yra, nu, kaip pavadinimas ir simptomas, kuris tą mano patirtį, vat, nu, aš turiu šitai. Ir net ne tai, kad aš patiriu, aš nerimauju, bet man nerimas, man lūpų balzamo, lūpų pieštuko nerimas. Ir tada tas pasidaro, nu, čia, aišku, mes tokį, nu, komišką pavyzdį, jau paimėm, reikia pripažinti, bet... Bet, nu, ir kitus dalykus, kad tada aš sakau, man nerimas ir atitraukiu tą, nu, šiek tiek nuo savęs ir padarau kažkokiu tai simptomu, kuris, va, tiesiog man nutinka, bet man atrodo, ką mes siūlom ir ką darom su klientais, tai žiūrėt, o kada nutinka tas, kaip tu tą patiri, kaip tu tuo metu būni, ką tu galvoji, ką tau tai reiškia nerimauti ir milijonas kitų klausimų, kurie labiau, nu, artina prie patirties. Ir aš, aišku, čia galiu dabar labai protingai pašnekėti, bet aš, kai sėdžiu pas savo terapeutą, tai lygiai taip pat sakau, man nerimas vakar buvo. Dažnai, aš lygiai tą patį darau irgi, tai čia aš ir savo turbūt ir kitiems sakau, nu, kad apie tokį, ir kartais tas padeda turbūt apsaugo biškį nuo tos patirties ir viskas sakai su tuo, bet turbūt, nu, kiek mes į tai krentam, kiek krentam į kažkokį tai diagnozių savo radimą ir pavadinimą net mažiausių kažkokių savo tiesiog dalykų, va, savo patirties kažkokių tai momentų pavadinimą kažkokiais daiktavardžiais simptomais ir uždėjimą kažkokios etiketės. Jo, tai vat, nu, čia toks man iš kartai apibendrinimo šito termino labai eina, žinai, kad ar nerimas gali būti sutrikimas? Taip. Ar nerimas gali būti labai labai didelė žmogaus kančia? Tikrai taip. Bet ar visas nerimas yra problematiškas? Ne. Ar su visu nerimu reikia kažką daryti ir ieškoti būdų, kaip jo atsikratyti? Aš irgi manau ne. Nu, čia taip, nežinau. Gal sunku gali būti suprasti, bet aš tikrai kažkaip nežinau. Nemanau, kad reikia mums dabar ieškoti būdų, kaip eliminuoti nerimą iš žmogaus gyvenimo 100%. Nu, net neįmanoma. Ir, nu, ta prasme, taip pat, žinai, neįmanoma, bet kai kurios skambios frazės medijose, marketinge, pardavimuose labai gali užkabinti, nu, nes kai patiri nemalonumą, nes nerimas yra nemalonus patyrimas, tada labai galima šokti greitai į paieškas to, kas nėra labai manoma. Tai va. Tada galvoju apie kitą nerimo kolegą, didžiąją, tai depresija. Šiaip, beje, mišrus nerimo ir depresijos sutrikimas, tai yra tas, kurį aš dažniausiai girdžiu ir tą, nežinau, draugų tarpą, ir šiaip išgirstu, ir klientai, nemažai kas, nes man atrodo, čia yra viena iš tų, kurios įrašo žmonėm, kur dar, nu, galbūt nėra kažkas ten labai aiškaus arba labai kaip, nu, tokio siubingo, nežinau, čia galima lyginti, bet, nu, vat, mišrus nerimo ir depresijos sutrikimas. Tai apie depresiją. Aš nežinau, kiek čia bus apie socialinės medijas, bet man kažkaip norėjosi šitą terminą irgi paminėti, kadangi tokie įdomus dalykai su juo vyksta, kad ilgą laiką turbūt pagrindinis diskursas apie depresiją, bent jau, ne tiek gal tarp specialistų, nors kažkiek ir tarp specialistų, bet buvo toksai, nu, ko čia maždaug tam, kad nebūtų depresijos, reikia ten eiti, sveikai maitintis, sportuoti, dar kažką daryti, nevirkauti ir reiti, žodžiu, į gyvenimą. Tiesiog kad... atsikelk. Jo, tiesiog atsikelk. Ir labai, nu, stigma tada didelė dedama tom būsenom, kai žmogus, nu, labai sunkiai gali keltis reiti ir pasportavimas nebūtinai ten ir padės. Ir tai stigmai tam tikrą prasme nuimti, pradėta lyginti ir iki šiol kartais lyginama depresija su somatiniam, tarkim, ligom, bendrai psichikos sutrikimai, man atrodo, gana dažnai palyginami, kad, nu, jeigu tau būtų sulūžus koja, taigi nepyktų man savęs, kad nesikeli ir nebėgi ten laukais. Tai tarsi, jeigu tau depresija, nu, tai irgi taip pat kaip sulūžysi koja ar ten kažkoks kitas sutrikimas, nu, tai negali šiuo metu. Ir yra tame tiesos visiškai ir man atrodo, čia svarbu yra, kad ta stigma taip tokiu būdu nuimama, nes tikrai žmogus nesirinka depresijos. Nu, nieks neteis ir nesugalvos, kad aš dabar čia noriu ir vat iš to neturėjimo ką veikti, sirgsiu depresiją, tai tikrai taip nebūna. Bet kai pradėta lyginti su somatiniam lygom, atsirado tas cheminio disbalanso smegenyse diskursas, kad
nu, va, žmogui tiesiog cheminis disbalansas, dabar atstatysim tą cheminį balansą vaistais daugiausia, galbūt ne tik serotonino, ten dopamino dalykai ir panašiai, ir tada bus žmogus sveikas ir panašiai. Ir neatmetant to, kad vaistai kartais padeda ir kartais yra labai svarbi dalis gydymo ir gydymosi ir apskritai savo būsenos gerinimo, bet man atrodo, čia irgi depresija tiesiog pasakoma kaip simptomas ir kažkas atskiro nuo žmogaus. Ir žmonėm gal kartais gali atrodyti, kad jeigu ateinu ten pas psichologą su depresija, tai bus aišku, ką ir kaip tas psichologas darys. Jeigu pas mane ateina žmogus ir sako, man depresija, tai realiai aš nieko kol kas nežinau, absoliučiai nieko. Nes kas nutiko, kaip tau ir reiškias, kokie simptomai, ką tu patiri, kas buvo anksčiau, kaip iki to atėjai, kokios tavo mintys, kaip tu pats tai vertini, kur norėtum judėti toliau. Ir ar yra tas terminas prie žmogaus prikabintas, ar nėra, tiesa, mano darbas labai mažai skirsis. Apart to, kad aš ten pasidomėsiu, jeigu vaistus geria, kokius vaistus geria, jeigu tas atrodo reikalinga, galbūt rekomenduosiu pas psichiatrą nueiti, gali tai būti. Bet iš principo mano tam darbe pati depresija savaime, tas terminas, nu, labai labai mažai ką keičia. Nes aš nežiūriu į tai kaip į tokią grinai somatinę ligą, kur, ai, lūžo koja, tai dabar uždedu įtvarą, pagulė ten tris savaitės, truputį ne savaitės, ne mėnesius, nežinau kiek. Lovai ir sagyja, o kad depresija yra nu žmogaus kažkokiam aplinkybėse, jo viduj ir sąveikoje aplinkybių ir vidaus atsiradęs, nu atsiradęs sunkumai, atsiradusi kančia. Ir tos depresijos, iš tikrųjų, šiaip aš ją žiūriu kaip į simptomų rinkinį, kuris gali atsirasti, nutikti, būti, nežinau, kaip čia pavartos žodį, kokį teisingiau, labai skirtingos aplinkybėse. Tarkim, apie narcizmą kalbėjom anksčiau. Ir gali ištikti žmogų, nu va, tokios labai sunkios būsenos, tada, kai žmogus su jautria savivertė patiria kažkokį didelį smūgį savivertė. Atleidžia, tarkim, iš darbo. Ne, tai visiems tas gali būti sunku ir truputį suabejojam savo vertę, savo profesiniais gebėjimais, galbūt vertę apskritai. Bet žmogui, kuriam iki tol savivertė buvo jautrus dalykas, tada dar labiau tai gali kirsti. Sugrįždavo iš mesimės. Jo. Ir, nu va, ir tada nuėjęs žmogus pas gydytojus gali gauti tą diagnozę. Bet paskui atėjęs pas psichologą, tarkim mane, nu man kur kas daugiau papasakos ta ėjimas iki to. Tai, kad kaip jis jautėsi apie save prieš tai, kaip jis reagavo į darbo netekimą, ką jis mąstė, kaip jis mąsto apie save dabar. Tai bus labai skirtinga depresija, negu tokia, kuri galbūt, nežinau, vystosi kažkokiam santykių kontekste, kur žmogus, nežinau, dėl palikimo, tarkim, kad jį paliks, arba kad jį paliko tenai ir galbūt visai nesusitvirta susiję dalykai, o kiti. Tai ta depresija ir vienu ir kitu atveju gali būti nustatyta, bet jinai labai mažai ką sakys. Tai nu, būtų apie tokį gylį. Pridedant, kad tu, prasme, ką tu paminėjai, tai čia irgi yra keliai į depresiją, kaip ir yra, nu, tas, prasme, somatinis požiūris, nu, kad, ta prasme, šiaip ir somatiškai gali atsitikti depresija. Jo, taip, tai, ta prasme, taip. Bet ką aš manau, tu bandai pasakyti, kad, nu, yra irgi vėlgi spektras, nu, ta prasme, labai įvairūs keliai gali atvesti iki depresijos ir labai skirtingi simptomų rinkiniai gali būti depresija, nes man kartais tikrai tenka susidurti, nu, tarkim, ir ten draugų ar artimuoju aplinkoje šnekant apie tai, kas yra depresija, ir su klientais, tiesą sakant, taip kartais būna, kur, žinai, nu, ten kyla klausimas, tai žmogus su depresija, jisai patiria nemigą, taip, galbūt, bet žmogus su depresija gali kaip tik labai daug miegoti ir gali negalėti atsikelti. Žmogus su depresija gali visiškai nebevalgyti, bet žmogus su depresija gali žiauriai daug valgyti ir pereiti į tą tokį, nu, tą vadinamą bindžytį, nežinau, kaip lietuviškai išversti, nu, žodžiu, kompulsinį valgymą, man atrodo, tai vadinasi. Tai žodžiu, kad nėra, nu, taip sakant, kad gali būti labai skirtingos depresijos raiškos formos. Ir jo, ir kad mum yra tikrai svarbu girdėti, kas vyksta už to, ir žodžiu, nu, pasakymas, kad depresija labai nieko nepasako mums iš esmės. Tai gal tada pabaigai, nu, čia paskutinė ta mūsų pasirinkta frazė apie ribas, nes irgi labai skambi frazė socialiniai medijoje.
Tai labai aš irgi kažkaip, nežinau, pradėjau nu, tikrai nu, pastebėti, kad žmonės nu, labai daug kalba apie tai, kad reikia brėžti ribas, reikia mokytis brėžti ribas, arba man neišeina brėžti ribų, ar ne? Čia ribų klausimas. Ir žodžiu, aš irgi tik tokią praleidau laiko, kaip jau prieš tai minėjau. Tai žodžiu, kokiu aš radau apie ribas pasisakymų tenais, tai kad ribos yra tada, kai aš neinu niekur ir nedarau nieko, ko aš nenoriu. Kad ribos nubrėžimas tai yra žmonių blokavimas ir apsikarpimas socialinio rato. Ribos yra tada, kai aš neturiu nieko paaiškinti apie save. Nežinau, kad tau Mildava dabar girdis iš manęs, jeigu aš taip, jeigu taip sakyčiau. Tai man atrodo, aš prioritizuoju save ir man svarbiausia yra prioritetas aš ir aš man nereikia kitų nuomonės. Tai nedraugausiu. Mes jau juokiamas, man atrodo, iš to, kad gali šitaip gyventi. Aišku, čia vėl mes nu, tokius kraštutinius pavyzdžius šaržuojam. Tikrai. Bet taip šaržuojant iki galo, nu, tai taip gyvenant gali gyventi vienas, turbūt laimingiausiai, nes apsibrėži tokiam ribom ir tokiam sienom, kad ten jau neribos, o sienos kažkas. Bet gal niuansuodą reikia biškit daugiau, nes čia šaržas. Tai grįžtų dabar jau rimčiau tada gal pasižiūrant, tai ribos, kas yra ribos, visų pirma, biškiš teorinės perspektyvos irgi, tai ribos apskritai apibrėžia mus, nu, kaip žmonės mūsų ir fizinė, ir psichologinė, emocinė erdvė aplink mus ir mes galim tada nuo to atskirti, kur esu aš, kur yra kitas ir ten, tarkim, kur prasideda kito atsakomybės, kur yra mano atsakomybės ir ribos realiai tarnauja kaip apsauga, tiek emocinė, psichologinė, tiek fizinė, kuri realiai taip filtruoja, kiek mes galim ten, tarkim, kažko pakelti, kiek negalim. Ir man labai patiko rasti tokia metafora apie ribas, kad ribos tai yra kaip ląstelės membrana, nes ląstelės membrana yra pusiau pralaidi. Tai nereiškia, kad tai yra siena, nes ribos iš esmės nėra siena, tai nėra kažkoks toksai tvirtas atsiskyrimas kažkoks nuo kito. Tai kaip ląstelė, nu, vat, neįsileidžia į vidų tai, kas yra jai nuodinga, kas jai yra nupriešiška, neįsileidžia tik maistinės medžiagas, taip ir tos psichologinės ribos gali veikti lankščiai. Mes įsileidžiam kažką, o kažkam sakom ne, ar ne? Ir ribos tikrai yra skirstomos į sveikas, pralaidžias, nu, vat, kai žmonės man to sako, kad nemoku nubrėžti ribų, ir yra rigidiškos ribos. Ką man to dabar truputėlį ir pateikiau tų atvejų, tokių pavyzdžių, kuomet žmogus nebesugeba eiti į santykį, kai nebesugeba išgirsti kito, kai, nu, vat, pavyzdžiai, tarkim, tų, tarkim, rigidiškų ribų gali būti, kai žmogus vengia intimumo, kai mažai tikėtina, kad paprašys pagalbos, neturi daug artimų santykių, labai saugo asmeninę informaciją, gali būti atrodyti, nu, gali atrodyti labai atsiskyręs, toksai izoliavęsis net ir romantiniuose santykiuose. Išlaiko labai stiprų atstumą nuo kitų žmonių. Tai aš dabar irgi tada noriu taip truputėlį jautriai šitoje vietoje pereiti, nes tikrai yra atvejų, kai mes kalbam apie smurtinius atvejus, apie tas pačias traumuojančias patirtis, kai toks griežtas ribų brėžimas yra vienintelis būdas išsigelbėti, nu, ta prasme, netgi gyvybę išgelbėti savo, ne? Tai kartais to tikrai reikia, bet aš tai labiau žiūriu kaip į etapą ir, tarkim, terapijos procese gali būt, kad aš, nu, skatinsiu klientą brėžti tokias tvirtas ribas, nes kitaip, nu, gali būt, kad aš, nu, pražus tas žmogus. Mm. Bet aš tai sakau, žiūrėti kaip į etapą, tokį gyjimo, tokį atstatymo, to savivertės, orumo ir taip toliau. Bet ilgalaikiai perspektyvoje aš vis tiek manau, kad nu, tikrai yra labai svarbios tos lankščios ribos. Ir tas gebėjimas iš tikrųjų nu, vat, girdėti kitą, išgirsti kitą, išlaikant savo poziciją. Tai nereiškia, kad aš nu, ta prasme, visiškai turiu pamesti tai, kuo ten aš tikiu ir visa kita. Bet atsižvelgiant ir į kitą, žodžiu. Mm. Tai čia mano du centai šitoj temai. Dar apie ribas ir santykį kažkaip galvojant, čia irgi per seminarą vieną kalbėjom, kad nu pačiam tokiam intimiausiam kažkam santykį, ir tai gali būti ir su partneriu, romantinis ar draugiškas santykis,
yra momentų tam tikrų, nu, tokio susiliejimo arba išnykimo ir kartu atsiskirimo paskui čia apie tą, nu, tokį, vat, pirmyn atgal kažką, nes be to, nu, apsistačius kažkokiam ribom, nu, tai, žinoma, apsisaugai, bet tada apsaugai save ir nuo santykio. Tai čia neturim omeny tokio visiškai pasimetimo ir ten darimo dėl kito žmogaus visko, bet čia apie tokius momentus, kai tu iš tikrųjų, nu, vat, šiek tiek save pameti, tam tikra tokia patirtina kažkokia prasme ir paskui vėl atsiskiri ir ta, kai atsiskiri, nu, ta riba tavo yra, tu išeini iš to santykio vientisas, o ne pametęs kažkokią savo dalį. Tai kalbant apie ribas, nu, vat, ką tu sakai apie tokį jautrumą, kad sunku kalbėti apie jas taip universaliai dėl to, kad yra žmonių, kuriem labai labai sunki yra dalis priešti ribas ir jų ten, nu, jos pranykusios, žmogui neaišku, kur aš čia tenkinu kieno poreikius, kur čia mano, kur čia kito, ką aš turiu, ką, kur aš galiu ir atsakyti, yra ta pusė, kitiem yra visai priešingas iššūkis, kad tiek yra sunku kažkur, nu, nusileisti ar kažkur nesilaikyti tobulai, ten kažkokios ribos, kad tada labiau kalbėtume, nu, su žmogum apie tą kitą pusę, tai kai kalbam taip universaliai, nu, nėra kažkokio tai vieno. Jo, nėra vieno atsakymo, aš tiesiog, nu, vat gal kodėl irgi pasirinkau dar šitą terminą kalbėti apie jį, nes nu, man kliūna truputėlį tas naratyvas socialiniai medijoje, kad reikia visiems dabar brėžti ribas ir daryti tik tai tai, ką aš noriu, tik tai tai, kur aš noriu eiti, žodžiu, man jau niekas kitas nerūpi. Man čia truputėlį yra rizika, nu, to tokį egocentrizmą ir, nu, aš nematau, kaip visuomenė gali funkcionuoti, jeigu mes visi būsim egocentriški, iš tikrųjų. Ir kad ne vien sakytume, kaip čia socialinėse medijose blogai ir kaip čia žmonės tam kažkaip netaip, nors mintis turbūt netokia, kad jie netaip vartoja, bet kad gal kartais tų nesuskalbėjimų vyksta. Bet žodžiu, kad nebūtų vien iš tos pusės, tai turim ir ekrano nuotrauką, kur pasidalinsim Elenos Gasiulytės, čia iš karto anonsas, nes jinai kažkada irgi čia bus ir kalbės. Tai jos mintim, kad po psichoterapijos diskursas labai skatina matyti narcisizmą kituose, bet promotina narcisizmą savyje. Neturi prie nieko taikstytis, neturi nei kiek aukotis, jeigu nepatinka, išėjai ir taip toliau. Tai, žinoma, apie narcisizmą mes jau kalbėjom, tai čia nebūtinai nesutikčiau, kad tai yra savaime kažko, nu, blogai ar kaip koks keiksmažodis, bet tam visai pritarčiau, kad, nu, tas kraštutinis ribų laikymasis ir aš niekam nieko neskolingas, nu, yra turbūt, nu, užkertantis kelias santykiai, ką ir kalbėjom. Jo, tai va, tai šią gražią frazę, kuri ne tik mūsų, bet va ir žmogaus, kuris iš savo perspektyvos, iš savo patirties kalba, Elena, apie psichikos sveikatą, beje, labai rekomenduoju paskaityti jos įrašus, Elenos emocijų darže. Tai, žodžiu, nu, man labai smagu matyti, kad toksai pokalbis vyksta ir tas pokalbis vyksta, nu, ne tik tarp mūsų, bet ir visuomenės narių, žodžiu. Tai gal einant apsitai apibendrinimą, tai aš gal ką irgi noriu apie šiandien mūsų pokalbį pasakyti, kad aš apskritai tikrai esu linkusi į kiekvieną atvejį, į kiekvieną klientą žiūrėti labai individualiai ir nu, nėra taip, kad ten aš nevartosiu šitų frazių, ten pokalbėsiu su klientais, kad aš kažkaip, nežinau, užkirsiu kelią, sakysiu, nesakyk taip, ar ne, nu, nevartok, aš nežinau, netoks buvo tikslas galbūt, bet parodyti, kad yra tikrai vietų, kur truputėlį prasilenkia mūsų požiūriai, vien todėl, kad, taip prasme, nu, mes studijuojam šitus terminus 6+ metų ir labai yra lengva jos tiesiog pasigauti kažkur kažkam socialiniai medijoje, kai dabar turinys labai eina į tą user-generated content perspektyvą, kur labai patys žmonės, kurie turinį, ir tada pasigavus vieną dalį kažkokios frazės ir teorijos, mes kažkur nuslystam, kažkur neaišku kur, ir tai sukuria labai daug erdvės nesusikalbėjimui, priekaištavimo vieni kitiems, kad jūs čia netaip suprantat, jūs netaip interpretuojat ir taip toliau. Tai tiesiog buvo noras pasidalinti diskusiją. Aš nežinau, kas yra tiesa, man atrodo yra daug pusių
ir ką mes šiandien kalbėjom, galėjo patikti, galėjo nepatikti ir man atrodo, kad aš gal ir noriu kažkaip sukurtą erdvę, kur mes galėtumėm diskutuoti apie tokius dalykus, kurie nėra lengvi. Taip, nes man atrodo, kad kabinetuose su klientais mes labai stengiamės išgirsti ir suprasti, kas jiem ir kaip jiem yra, bet man atrodo, skaitantis socialinės medijas ir klausant klientų, mums susikaupia turbūt surūta noras šiek tiek ir pasidalinti iš savo pusės. Tai man atrodo, čia radom būdą, kaip padiskutuoti su to, ką girdim. Tai va. O daugiau apie mūsų informacijos, jeigu norisi kažko paskaityti, galit rast kartu.com. Ir tiek tikriausiai, tai ačiū uždėmesi, kas stebėjot. Dėkui.